Tai ką, aš jūsų taip normaliai ir nepravežiau su E30, jeigu čia galima taip vadinti, tai dabar biškį pralėksim. Nieko čia žodžiu dar nedaręs nuo praeitų metų realiai. Jo, nieko nedaręs, tik tai ratus sudėjau dabar naujai perdažytus. Ir beje, vibracija ten būdavo, nežinau ar minėjęs, kad virš 100 važiuoju ir atsiranda vibracija tokia nemenka. Tai arba rastavkės yra kreivos, tai turbūt pirmas dalykas, kurį žodžiu darysim, tai rastavkės nešim tekintojui, kad ant staklių užsidėtų, pažiūrėtų, ar jos yra lygiai padarytos. Jeigu lygiai padarytos, tai tada gaidys, nes tada reiškia, kad kažkas dar kito yra rimtesnio, nu, kažkur tai mašinai. Nes ratus išlyginau, ten aišku subalansavo viskas, žodžiu. Tai vat, tai tokia problemėlė dar likus. Ir jo, tai žodžiu, bet galima važiuoti. Antras golfas, toks aralinis visas, ten spoileriukai, viską, ir sėdi tokia bubulka su akinukais. O kaip tik pamatysit jūs tą golfuką. Nu, lenk, nebijok. Pradedu galvot, kad ten tie golfe sėdėję kažką tai gali ir žiūrėti šitą video, tai atsiprašau, jeigu babulka kažkaip pavadinau, kad babulka, bet tiesiog toks pirmas įspūdis, soriukas, šiaip tai žiauriai patiko vaizdelis ir šiaip golfas labai gerai padarytas, teisingai, taip sakant, padarytas. Čiakų bumbulą užsidėjau iš įbėjus, tai dabar visą ranką smirda tokia kiniškų naujumų. Bet važiuoklė tai tokia labai jau standijų yra. Ir aš net nežinau, čia kažkas gal nėra suderinta normaliai, nes jisai toks
Aš nežinau, ar jisai čia tikrai toksai jau kietas viskas. Ar jisai čia kažkas nesuderinta, kaip pavyzdžiui, amortikai per silpni ir vos nestraksi. Jis nestraksi, bet toks, atrodo, lyg tai norėtų straksėti. Arba šiaip visi amortikai yra per kietas komplektas. Žodžiu, kažką ateity galbūt derinsime čia, bet kol kas tai paliksim taip, nes šiaip aukščiai viskas man patinka. Tai žodžiu, čia šiaip toksai dalykas, kur galima tikrai su jo gyventi. Yra tikrai svarbesnių reikalų, ką reikia čia padaryti. Tai greičių dėžė, tai šita tokia, kur dabar, tai su, žodžiu, tokia, kur reikia su jie dirbti. Turi charakterį, tą bėgį neperinksi, kaip praktiškai kaip į gaziką kokie atsisėdė. Šminės ankubą, drukšt. Tai tokia, nu, aišku, ten tiek jinai yra kalėta dėžėvėts, bet tokia, vat, kur reikia paskatinimo, kad tą bėgį jums šiaip savo jie neįsijungia patys. Bet įdomiai iš tikrųjų tas minkštumas, kartais vat, per tokius kažkokius nelygumus, tai jisai visas, o kur kažkoks rimtesnis, tai labai tvarkingai sugeria. Toks, nežinau, aš kažkiek ir dėl tų sarimblokų poliuretano čia priklauso, gal va tokius būtent mažesnius nelygumus ir tas poliuretanas ir sutvarko, taip sakant, padaro tokį nepainumą. Pralikiau savo vietą. O man patinka, kad ant vokiškų mašinų, nu gerai, nežinau, ant visų, ant BMW. Atbulinį gali jungti rydėdamas dar šiek tiek. O ant japonų, bent jau kiek atsimenu, ir Starletas, ir realiai ir Puntas. Jeigu rėdant į priekį jungt bandai atbulinį, tai būna krrrm. Jie tiesiog greičių dėžė be sinchronizatorių atbulinio bėgio. Lemba, dar tiek ilgai nesiparkavau turbūt. Bet tiek turbūt ir nekalbėjau parkuodamas jis dar niekas. Šiuodžiu. Tai va toks va raidas. Somehow
Tai ir viskas, sumontavom stabdžių diskus priekį, super, tai viskas susidėjo puikiai. Nusiorinom viską, žodžiu, samatioko principu ir panašu, kad viskas puikiai nusiorino. Čia dar netyčia taip gavosi, kad apibėgo naujai mūsų nudažyti suportai stabdžių skysčio, stabdžių skystis, ypač naują šviežią dažą, tai jis labai fainai taip paveikė. Jeigu jo nenuplauni, tai tada dažai visi pareina, žodžiu, atšoka. O geriausiai stabdžių skystis nusiplauna, tai su paprastu šiltu vandeniu. Tai čia kažkada ir man buvo naujiena tokia, bet tikrai labai fainai nusiplauna su juo. Kitoj pusėje tai spėjom laiku viską susivokti, sutvarkyti ir nepadarėm tos pačios klaidos, tai čia niekas nenubėgo. Tai labai puiku, o šiaip tai, nu ką, kol kas dar nekeičiau stabdžių cilindro pagrindinio ir kol kas jau dar nekeisiu. Pažiūrėsim, kaip su šitu mano originaliu dirba stabdžiai. Tai iš esmės, tai koks skirtumas, kad su šitu originaliu cilindriuku, tai minkštesnis pedalas bus, bet jį reikės silpniau spausti, kad ta prasme jisai giliau spausis, bet nereiks tokios jėgos kojos panaudot, kad stabdytų stabdžiai kažkokiu tai efektyvumu tuo pačiu. Bet iš esmės pažiūrėjau, kad tas minkštumas pedalo nėra tragiškas tikrai, bent jau taip čia kiek buvau užsikūręs dar paminkiau, tuo labiau prisidirbs, tai dar šiek tiek sukietės. Žodžiu, nusprendžiau, kad dar nekeis, net nesiterliot, nedarytos terlionės, plus jeigu čia viskas bus ok, tai aš jau ir nekeisiu. Nes čia vėlgi to stabdžių skysčių apibėgs biškai kokį dažai ar kas, vėl ten paskui, žodžiu, galvos skausmas tik tai ir negali ramiai miegot naktim. O dabar dar, kadangi pasikėlė ant keltuvo, tai manau, pabandysim sutvarkyti tą vairo kryžmės reikalą, ten, kur esu perdaręs į standžią visą, standų visą reikalą, tai vis tiek ten reikia šiokio tokio bent jau laisvumo, kad nu pasiduotų, nes dabar sukant vairą jaučiasi vienoje vietoje pasunkėjimą šiek tiek. Štai kada skryžmę, žodžiu, sudėjau ten gaidiškai, taip ne taip, kaip priklauso, nes turi vieną stovėti taip, kitą taip. Ir tada, kai kryžmės reikalai tie vyksta kampai, tai viena kita kompensuoja ir tie greičiai nesikeičia ir plus neatsiranda kažkokių įvaržų. Žodžiu, bet kokiu atveju reikia man perdaryti tą sistemėlę, tai išsitrauksim kryžmę dabar. Štai turime čia mūsų kryžmę išsiėmę, tai ką aš buvau padaręs, susukęs šitai. Originaliai būna čia per tokią gumą, o kažkaip taip stovi, esmė, kad kryžmai. O aš buvau taip susukęs tiesiai ir visai pamiršęs, kad su tom kryžmėm yra tokie reikalai, kad jos keičia greitį skirtingom kryptim, tai kaip pavyzdžiui, jeigu jinai yra šitaip dirbanti, šitą galą aš sukioju ir tas kitas galas sukiojasi greičiau, negu aš šitą kur sukioju. O jeigu šitai pakeitus kryptį, tai atvirkščiai gaunasi. Šitas galas sukasi lėčiau, negu šitas kur aš sukioju. Ir kai jinai taip sukasi ratu, tai čia greičiau prasisuka, paskui vėl lėtai prasisuka, vėl greičiau prasisuka, vėl lėtai prasisuka. Ir jeigu mes sustatom šitaip, tai gaunasi, kad dvigubinasi šitas toksai sugreitėjimas ir sulėtėjimas, nes šitaip irgi lygiai tuo pačiu kampu gaunasi, kad sugreitėja sulėtėja. O jeigu padarom mes šitaip kampu, tai reiškia jos, kai dirba, šitų kampu, tarkim, sugreitina, o čia ties ta vieta sulėtina. Ir finale gaunasi taip, kaip čia įeina, taip ir išeina tokiu pačiu greičiu. Tuo metu, kai šita sugreitina, tai šitas sulėtina ir finale gaunasi tas pats. Ir atvirkščiai, kai šitas sulėtina, tai šitas sugreitina ir gaunasi vėlgi išėjimas toks pat. Tai kai aš buvau sudėjęs, tai aš kai suku vairą, pasuku 90 laipsnių ir tas 90 laipsnių man yra labai staigus, staigiai ratus pasuka. Arba atvirkščiai, priklauso kaip mes kryžmę dar įstatom į tą mūsų vairo kolonėlę. Tai, žodžiu, 90 laipsnių pasukus būna vairas greitai, tarkim. O kitą 90 laipsnių pasukus dar toliau būna jau lietai. Arba jeigu įstatom visai grybiškai, tai tada į vieną pusę būna greitai vairas reaguoja, o į kitą pusę lietai reaguoja. Sudėsim, žodžiu, taip normaliai. Ir taip pat, kadangi šita vairo kolonėlė yra iš E36, tai jinai šiek tiek tas štokas iš vairo kolonėlės išeinantį stovi ne ta kryptim kaip originaliai. Ir gaunasi, kad žodžiu, čia kaip iš vairo svirties maždaug išeina, sakykim, tokiu kampu ten. O į vairo kolonėlę įeina ne tokiu pačiu staigiu, bet žymiai mažiau staigiu. Ir ką tai daro, tai kad tiek, kiek šita vat, šitų metu greičiau pasuka, tai šita kryžmė kencerina tą, taip sakant, jis sulėtina jį, jis sulėtina žymiai mažiau už tai, kad kampas žymiai mažesnis.
kuo didesnis kampas, tuo daugiau skiriasi tas greitis, kuris persiduoda skirtumas nuo jo. Tai va, kadangi mūsų kolonėlis yra kampas kitoks negu originalios, tai jinai žymiai mažiau kancelina negu turėtų. Ir už tai dar, kai padarysim šitą modą, kad bent jau kažkiek kancelintų, tai mes įstatysim, žodžiu, būtent tokia kryptim, kad jinai būtų, kai tiesiai vairas, tai būtų per vidurį kažkuriuo tai atveju, arba taip, kai vairas tiesus, štai kad mes į abi pusės sukant, turėsim tą patį jautrumą iš karto. Nes jeigu, tarkim, per vidurį pastatysim, tai viena pusė bus greitai, o kita pusė bus lėtai. Ir esmė, čia, nu, toksai mokslas gan paprastas, bet esmė, kad daug reikšmės turintis ir tą vairų jausmą, kaip jisai jaučiasi, tai labai įtakoja ir atsėdėme tą mašiną, tai nesuprasim, kas čia ne taip, bet kažkas tikrai ne taip. Tai va, žodžiu, šitą reiks sustyguo dalyką ir iš tikrųjų dar nesugalvojau, ar man padaryt, kad jisai per vidurį būtų lėtas tas vairas nuo tiesos vairų, ar kad būtų greitas vairas nuo centro. Jeigu būtų greitas, nu tai aišku, mes tik sukti nuo biškį vairas jautrus, o tada daugiau pasukam 9 laipsnių ir tada jausiai prasidaro netoks jautrus. Gal taip reiktų ir daryti, vėl nežinau, tas jautrumas gal smagiau, negu kad tai nejautrus vairas yra. Nu bet kokiu atveju mes, kai atstatysim kryžmę į vietą, tai tas greičių skirtumai tie šiek susilygins žymiai stipriau, nes prieš tai buvo ne cancelino, o atvirkščiai kaip tik jisai dar stiprino. Sustatysim šitai, čia dabar padarysim tokią metalinę skardelę, tiesiog paimsim iš grešimų skylės, kad tas skardelį įsidėtų, nu, tasme prisisuktų tiesiog taip. Ir per tą skardelę turėsime amortizacijos, čia aišku minimaliai juda šitoj vietoj, bet užteks to judėjimo, kad kryžmėm nebūtų apruvos ir, žodžiu, dėl tų visų ten kėbulų pačio judėjimo amortizavimų, kurie vyksta neišvengiamai. Aišku, tas kardelį kažkada turbūt įtruks ir jie reiks keisti, nu, bet čia toksai, žodžiu, bandymas bus, nes bet kokiu atveju kito variantų nelabai sugalvoju, čia gumos dėti irgi nenoriu ir šiaip neturiu ką dėti. Nu, žodžiu, bandom dėti skardelę, turėtų būti, bet kokiu atveju bus geriau negu buvo, o buvo ne tragedija tikrai, tai šitaip, kai padarysim viską, bus iš vis ledas, manau. Sudėjom viską ir turėtų būti gerai. Atrodo viskas neblogai, taip kaip ir norėjau, kampą padariau taip kaip norėjau. Žodžiu, jo, vairas turėtų būti tiesiai pagal tai, kaip čia esu pasižymėjęs, kad vairo kolonėliai tiesiai, tai dabar tiesiai turėtų stovėti. Ir pastačiau ten, aišku, viršų irgi vairą tiesiai. Tai bus matyti, kaip pralėksim. Ir nežinau, manau, kad reikia bandyti ir lėkti. Išbandyti tos mūsų stabdžius, išbandyti mūsų naują pamodintą kryžmę, kaip vairas jaučiasi. Turėtų būti labai fainas upgrade'as čia. Turim dar vieną nedidelį, bet gražų upgrade'ą. Ten saugiklinis dangtelis. Čia jau, kai visų yra nulūžęs tas galas ir šiaip, manau, toksai visas kažkoks neaiškus. Tai įmesim naują, su klipsiuku viską, nereiks čia jokio varžto sukti. Nors realiai ir be varžto, pas man čia kiek pragulėjau, jisai niekur nedingu. Pizdets, kaip gražu. Bet čia matau, kad toks popierinis šitas dalykas yra. Šitoje vietoje jau matau, kad vos atsirado vėl įtrukimas ir tas klipsiukas ilgai čia negyvens greičiausiai. Bet iš tikrųjų čia koks skirtumas. Suksim čia varščiuką, jeigu ką. Svarbu, gražiai atrodo naujai. O ne šitas toks pagyvenęs biškelį. Nu davai, tai zavadį. Važiuosim, pažiūrėsim, kas čia tai stabdžiais, kaip vairas dirba irgi. Šiaip pedalas galiu pasakyti, kad neturiu jokių problemų aš su juo. Tikrai nėra, kad ten kažkoks tai būtų skystas ten. Tikrai pakankamai kietas ir labai, sakyčiau, nustebintas aš tuo. Ir dar tuo labiau čia neprisidirbė, tai jisai šiek tiek dar sukietės. Šiaip stabdžiai neprisidirbė, jau stabdo neblogai. Žodžiu, aš nežinau, čia turėtų būti bomba šiaip jau, nes čia upgrade'as belekoks yra palyginus.
praktiškai didžiausia, kokį galima sutalpinti po 17 ratų. Nu, tiksliau, gal 16, čia galima gal dar kažkokį užmaut, bet sudėtingai taip. Miškį pralėksim, pažiūrėsim, kaip jie čia prisitrynę stabdo. Tai va, vairiukas dabar viskas tvarkoja, smagus, prognozuojamas, toksai nekeistas kažkoks, kaip buvo prieš tai biškį, ir to pasunkėjimo nėra. Ir stabdžiai irgi labai tvarkingai dirba. Nežinau, kiek jie prisidirbę yra, bet jautrumas tai bele koks yra. Stabdymo jėga irgi, aišku, nemaža. Tik pridėjau koją, ta prasme, taip staigiai, iš karto cyptelėjo priekiniai ratai. Žodžiu, stabdžiai veikia puikiai. Ir jautrus viskas, ir tikrai nesėda tas pedalas tiek. Aišku, pakeidus tą cilindriuką iš E3, kur turiu, tai tada stabdžiai pasidarytų kietesni, pedalas kietesnis, reikėtų stipriau spaus pedalą. Tai realiai aš ir nesu ir prieš tai, bet ši čia irgi nėra jie labai jautrus. Ir tikrai nesėda tai pedalas baisiai, tai net nebaisiai, jau viskas čia normaliai. Tai net nematau prasmės ten kažką perdarinėti. Stabdžiais, manau, paliksim kaip yra viską. Vairiukas irgi atrodo, kad puikiai veikia, tai smagu. Viskas atrodo pasiteisino puikiai. Varysim dabar tiesiog pasivažinėti. Tai kaip matom, stabdžiai dar toli gražu tikrai neprisitrynė normaliai. Dar čia trintis ir trintis jiem. Šitoj pusėje tai dar net dažų matosi. Žodžiu, pritrinsim mes juos, pritrinsim. Dar šiek tiek pritrinėm stabdį. Žodžiu, žvėriški tie stabdžiai. Man jie labai patinka. Cilindriuko tikrai nekeisim, bent jau kol kas. Ir dabar su galiniais stabdžiais pagal idėją reiktų irgi upgrade'int. Bet nežinau, reiks kažkokį padaryti bandymą, pažiūrėtą prasme, ar reikia man tų galinių stabdžių didesnių ar ne. Nes jie, aišku, jie yra kaip ir per maži gaunasi pagal priekį, bet nežinau, galia mūsų dar liko sportinės kaladėlės. Reikia į paprastos kaladėlės, už tai, kad čia tų paprastų užtenka su tam svoriui. Su šitais diskais ir supertais, o galia, kadangi mažesnė tai sportinės, tai galbūt visai čia ir neblogas kombo gaunasi. Nes ten su tuo galu, tai vėlgi reiktų būrt iš naujo viską, irgi taip pat kaip su priekiu. Tai vat ir yra didysis klausimas, ar verta. Dar čia kaip pasivažinėjau dabar, tai yra toksai įdomus reikalas, tokia kaip duobė traukos. Tai aišku, aš ten kiek sumapinęs iš lempos kažką, tai taip ir likę nuo praeitų metų. Bet esmė, kad nu, konkrečiai jaudžiasi, kad kažkas negerai sumapų yra tikrai, nes vienoje apsukose visai nevažiuoja, iš pradžių atrodo važiuoja žemesnėse, paskui kylant kažkaip tai taip nuslopsta ir tada atsigriebė, atsirauna normaliai. Ir paskui jau ties, ten žodžiu, kokiais 5000 dingsta vėl trauka, bet tai čia šitam varikliui greičiausiai taip ir bus, kad jisai daugiau netrauks negu iki 5, kad taip nu, jau normaliai tas, sakymo, momentas išsilaikys, nes čia yra tas variklis, žodžiu, kur, nu, kai darytas, aš jį dariau, tai trumpesni švaistikliai įsidėjo ir didesnį eigą stūmoklių. Tai, žodžiu, gaunasi, kad jisai netaip mėgsta apsukas. Aišku, vis tiek kažką tai mes ten ištempsim, išlošim, išmapinsim, bet jo, čia reiks tą, žodžiu, kompą įsimest visą, pravotkę tą perdaryt, čia bus ką veikt. Tai žiūrėsim, kuriam čia etapė, bet jo. Kol kas dabar dar vieną tokį kitą labai svarbų reikalą sprendžiu, tai didelių darbų nenoriu užsiimti. Dar būtinai reikės tuos slenkščius užsidėti, bet prieš tai tai ten vėlgi su tuo, kur slenkščiai ten, kur įtrūkia, reiks sutvarkyti būtinai irgi, nes ten rūdys konkrečiai ir jeigu uždėsi slenkstį, tai tu nematysi, bet kiek laiko paskui, oba, žiūrėk skyliai. Tai reiks sutvarkyti, kad taip nebūtų. Ir tada, aišku, jo, reiks slenkščiukus tuos užmest, nes dabar tai tas priekis toksai. Realiai priekis, tai man jisai yra tobulas jau. Aš neiškeiščiau į nieką, jokį MTK. Man bent jau nežinau. Tie MTK'ai biškiai atsibodė jau. Bet vat, kai tu užeini į šoną ir pažiūri į slengstį, tai čia kažko konkrečiai trūksta. Tai vat, o gale nežinau. Realiai galą pažiūrėjus ir į slengstį, tai atrodo, kad kaip ir irgi gal slengščio trūksta. Tai finaliai uždėjus slengstį, gal su galu ir nieko nedarysim.
žiūrėsim, nes ten su to galu tie sijonai, tai jie kažkaip, nežinau, yra vienas ten kažkoks tai žiūrisi, kur visai neblogai lygtais, bet kokiu atveju, dabar žodžiu, su to galu yra kaip ir viskas neblogai čia. Nėra čia tikrai jokios tragedijos. Aišku, norėtųsi biškį gal sijonas, kad ten žemiausiai biškį prigultų tas galas, bet šiaip visas pagrindas, sakykim, tokia problema dabartinė yra, tai priekis ir šonas. Nes tas slenkstis, tai, nu, tu prasme, čia viskas okei, žema, tobula, kaip aš sakau, o ten grinai trūksta kažko tai. Nu, tai bet sakau, mes tos slenkščius turim, tai juos reikia tik užmesti ir prieš tai tą sutvarkinu žodžiu, ir ką veikti, ir ką veikti. Dar reiks padaryti tokią vieną smulkmenėlę čia, kur ta lemputė pas mane per vidurį užsidega, kai antifrizo lygis sumažėja, ten aš pats ten tą sukonstravau visą reikalą, kur kad veiktų taip. Tai čia tiesiog, nu žodžiu, kai važiuoji, kai tarkim, kad ir duodi gazo, tada čia sumažėja lygi šitoj pusėj, nes visas skystis sueina į galą bakelių ir užsidega iškart lemputį ten, arba ten ant kokių posūkių sviruoja, tai mirksi tą lemputį, ar dar kažką, tai ten. Tai tokia yra nesąmonė, biškį reikės padaryti pagalvotą suveikimą, kad ten tarkim kokių 5 sekundžių tik tai užsidegtų, nai, kai čia lygi sumažėja, tai tada mum nebus to tokio nesąmoningo belę užsideginėjimo. Aišku, čia visiškas smulkmena, bet irgi toksai to-do listas yra sudarytas, nu, tiksliau, tam listė yra toksai reikalas. Toliau dar vairo stiprintos ir blyskaukė, jau 10 kartų sakiau. As long as